Rugsėjo 4 dienos trečiadienio laidoje Kėdainių miesto šventėje ir 5 Radviliada. Krepšinio klubas Nevėžis jau ruošiasi pirmiesiems startams ir jie bus sėkmingi, žada naujoji klubo vadovybė. Styginių kvarteto koncertas autobusų stotyje nuostabus, sako klausytojai. Broniaus Oškinio akademijoje viešėjo buvę auklėtiniai. Rugsėjo 4-8 dienomis vyksiančioje Kėdainių miesto gimtadienio šventėje pramogų ir užsiėmimų ras visi. Koncertai ir istorinės diskusijos, mugė ir pasakų parkas, tradiciniai matai, edukacijos ir sportinės varžybos. Kėdainių rajono savivaldybėje per šią vasarą, per 3 vasaros mėnesius įvyko 587 renginiai. Bet iš tikrųjų nei vienas iš jų nesutraukė tiek mūsų visų kraštiečių dėmesio, kiek sutraukė miesto šventė, miesto gimtadienis. Tai yra tikrai mūsų pati bendromeniškiausia šventė, pati tokia sutelkčiausia visų institucijų. Nes kiekviena įstaiga, organizacija, kiekvienas pilietis labai prie jos prisideda. Vieni dirba, kiti saugo, kiti kūrė, kiti daro, šluoja, kiti tiesiog dalyvauja. Ir tai yra tikrai laukiamiausia visų kėdainiečių šventė. Iš tikrųjų darbo grupiai, kuri kūrė šitą renginį, vadovavo pats meras Valentinas Tamulis ir mes visi labai jautėme jo dėmesį šitiems renginiams, šitai šventėje, šitoms iškilmėms, kurie vyks visą savaitę. Kiekvieną kartą pasitarimuose mūsų klausdavo, ar tai patiks žmonėm, ar atlieps jų lūkesčius, ar bus gražus renginiai, ar jie bus prasmingi. Ir aš tikiuosi, kad jie tokie ir bus, nes mes kėlėm savo kartelę ir tikimės, kad kėdainiečiai tai ir įvertins. Aplankykite visus renginius, ateikite būtinai pažiūrėti mūsų renesanso perlo nušviesto bažnyčios, tai yra tikrai įspūdingas didmiesčių vertas projektas, apšvietimo projektas. Ir bažnyčia švies 3 vakarus iš eilės skirtingomis spalvomis ir tokia idėja ir buvo, kad ištraukti tos istorinius pastatus, kuriais mes galime didžiuotis, kurie mena šimtmečių istoriją ir parodyti juos naujai. Tai va toks akcentas yra sudėtas ir ne tik į tą bažnyčios apšvietimą, bet ir į sceninius sprendimus, kad jie būtų vizualiai gražus, kad atlikėjai gražiai atrodytų. Tai nusiteikite gerai, linksmai ir pašveskim visi. Kėdainiai yra ypatingi tuo, kad 15-19 amžiuje buvo privatus kunigaikščių Radvilų miestas, priklausęs visoms 3 šios iškiliausios Lietuvos didžiosios kunigaikštystės didikų giminės šakoms. Norėdami pabrėžti šį unikalumą, Kėdainių krašto muziejaus bendruomenė kviečia jau į 5-ąjį festivalį Radviliada. Pirmasis vyko 2015, šiemet Radviliada 2019. Antra ypatybė yra ta, kad Radviliada šiemet vyks ne 3 dienas. Trečias Radviliada šiemet turės 2 dalis, rimta ir nelabai. Ta prasme, kad bus ir rimtų diskusijų, ir pradėsime rimtą diskusiją penktadienį, rugsėjo 6-16 val. Daugiakultūrime centre. Biržų, Dubingių, Radvilos bei Vokiški kraštai, kadangi šių metų Radviliada mes skiriame, dedikuojame Boguslavui Radvilai, vienam iš paskutiniųjų Kėdainių Biržų Dubingių šakos Radvilų giminės atstovų savininkų, kuris mirė 1669 metais, tai yra 350 metų nuo mirties. Ir tai, kad jis savo gyvenimo pabaigoje buvo Lenkijos Lietuvos karaliaus atstovas Rytų Prūsijoje, kuri tuo metu vasalinė valstybė mūsų abiejų tautų respublikos. O po to, sakykime, iš karto 18 val. Čia Evangelikų reformatų bažnyčioje, viešosios įstaigos senųjų menų studija, linksmas, nuotaikingas, humoristinis, interaktyvus spektaklis Švento Genezijaus trupė keliauja į Europą. Tie patys atlikėjai, tik tai šiek tiek kita sudėtim, užbaigs festivalį sekmadienį, rugsėjo 8 dieną, 17 val. Čia Evangelikų reformatų bažnyčioje. Vėl muzikinis, vėl interaktyvus spektaklis Basso Ostinato, kuriame muzika yra 17 amžiaus, barokinė, o kostiumai 20 amžiaus 4-5 dešimtmečio, italų mafijos stilistika. Tie kėdainiečiai, kurie šiemet dalyvavo mūsų muziejaus rengimame muziejų nakties renginyje, turėtų prisiminti vieną iš pagrindinių šitų renginių organizatorių ir režisierių Adrianą Švarštainą ir kitus linksmuolius, taip kad iš tikrųjų penktadienį ir sekmadienį mūsų laukia labai smagus, netgi juokingi įvykiai. Na, o šeštadienis vėlgi bus gana įdomus, iš eilės 3 renginių
tokia salvė. 11 valandą jau tradicinis koncertas Pašlovinkime Radvilas. Tradicinis todėl, kad jame vėl dalyvavo Kėdainių ir Biržų muzikos mokyklų mokiniai, kurie muzikuos savo miesto savininkų garbei. Taip pat dalyvaus vargonininkas Dainius Verdiolas. Po jų gros garsi labai Latvijos klavesinistė Ieva Salietė, kartu su ją gitaristas Matis Čiudars, ir tai bus pokalbis su Bachu. Taigi laukime visų Radviliadoje ir tikimės, kad tai iš tikrųjų paivainis mūsų miesto šventė ir dar kartą mums primins, kad esame senas tradicijas turintis Radvilų miestas. Krepšinio klubo Nevėžis surengtoje spaudos konferencijoje buvo pristatyta nauja klubo vadovybė – investuotojai, vyriausiasis treneris ir žaidėjai. Pasak direktorius Mindaugo Arlausko, svarbiausia, kad organizacija būtų skaidri ir ją galų gale patikėtų. Mūsų komanda bus jauna, ambicinga, kuri tikrai nesiruošia niekam pasiduoti ir kausis iki paskutiniųjų. Šitas klubas ilgą laiką buvo remiamas, posėlėjamas senų dalininkų. Tai naudodamasis progą, aš tikrai noriu nuo širdžiai padėkoti tiem vyram, kurie buvo šitam klube, kurie atidavė tikrai daug jėgų, energijos, entuziazmo ir be abejo pinigų, kad tas klubas išliktų. Na, dabar situacija pasikeitė, bet mes džiaugiamės tai, ką jie padarė. Tai yra mūsų akis ir ausis, skaitykim, Kėdainiuose. Jie neatsisako mums padėti ir tikrai padės ir padeda. Pasinaudojom LKL suteiktų šansų, paskutinę minutę, jeigu žino, čia tokių buvo visokių peripetijų. Gavom licenziją ir tikrai dalyvausim Lietuvos krepšinio lygoje. Sumokėjom skolų keletą jau, atsiskaitėm su valstybinė mokesčių inspekcija, kažkur apie 60 tūkstančių eurų. Susimokėjom su būtų savininkais, kaip žinot, reikia pradėti čempionatą, krepšininkam reikia gyventi, su jais susitvarkėm, susitarėm dėl apmokėjimo. Taip pat šnekame su visais paslaugų tiekėjais, žaidėjais be abejo, pirmiausia, agentai, žaidėjais, treneriais. Skaitom, čia yra mūsų prioritetas su žaidėjais atsiskaityti. Vyksta tokios derybos, aš manau, kad susitarsim ir tikrai bus su jais atsiskaityta. Vienas iš dalininkų, Aurimas Žemaitis, pristatė planuojamą biudžetą. Preliminariais skaičiavimais klubo skolos siekia 520 tūkstančių eurų. Artimiausia dabar tikslai klubo šiam sezonui tai yra surinkti komandą, kuri būtų konkurencinga varžyti su kitomis. Nesame naivus ar stebukladariai ir nesitikime, kad komanda pirmame sezone papulsi top 5 ar dar aukščiau. Tikimės tiesiog, kad būsime konkurencingi kiekvienoje kovoje, rodysime gražų krepšinį, dėl ko ir buvo surinkta tokia jauna, ambicinga komanda su jaunu irgi taip pat ambicingu treneriu prieš akyje. Visa tai, visą komandą mes būrėme atsižvelgdami į realius finansus. Nepirkome žaidėjų, kurie būtų ne pagal mūsų išgalės, nes puikiai žinome, kad už savo nugaros turime skolų kuprą, kaip pasakyti, ir kaip jau esame prisižadėję, pradėsime ją šiemet jau gražinti. Šiuo metu atliekamas yra auditas, jau kaip ir pabaigtas, dabar tiesiog analizuojame audito duomenis, kokios iš tikrųjų yra tos skolos, dar kai kurios yra koreguojamos iš tų pačių valstybinių įstaigų. Dar praeitą savaitę gavome raštą, kad yra dar senesnių skolų, pasirodo neapmokėtų, tai dabar viskas yra procese sutvarkyti su sistemizuotas skolas ir žiūrėti, išdėlioti mokėjimų grafikus. Šiem metam planuojama surinkti yra 520 tūkstančių eurų, grubiai čia toks skaičius apibrėžtas, mūsų tikslas. Tai administracinės išlaidos planuojama šiam sezonui yra 50 tūkstančių eurų, tai yra viską įmant darbuotojų atlyginimus, kurie irgi geranoriškai sutiko prisidėti prie klubo atsigavimo ir imti mažesnį galbūt negu rinkos darbo užmokestį, vien tik tikėdami mūsų tą bendrą viziją ir sportinį idėją. Bendrai įsiskolinimai yra realiai virš pusės milijono eurų, bet nemaža tų dalis yra skolų buvusių dalininkų, kurie irgi geranoriškai sutiko savo skolų atgavimą atidėti keletai metų į priekį. Tai pirmiausia, mūsų prioritetas yra skolų grąžinimas žaidėjams, agentams, visiems tiekėjams, tai pradedant nuo būtų savininkų, kurie nuomoja būtų žaidėjams, transporto tiekėjų ir panašiai ir panašiai. Jau buvo padengta skola valstybinį mokesčių inspekciją, tai yra beveik 60 tūkstančių eurų išmokėta, kad būtų atblokuota, kaip sakė, VŠI sąskaita, taip pat, kad galėtumėm gauti LKL licenziją. Žaidėjų, trenerių ir panašus atlyginimai šį sezoną sudarys 360 tūkstančių eurų. Girdėjom įvairių gandų, kad mes būrėm žaidėjus pagal jų vertę pusės milijono 800 tūkstančių eurų. Tai norim visus nuraminti, kad nešokam aukščiau savo galimybių, viską vertinam blaiviai ir
manau, surinkom tikrai tą komandą, kuri pagal esamą mūsų finansinę padėtį bus geriausias variantas. Naujasis sporto direktorius Virginijus Bulotas po tos konferencijos sakė, kad vyksta komandos komplektacija. Vizija ilgalaikė ir tikslas, kad tik kas mėnesį žaistų vis geriau. Mes labai suspausti laike ir suspausti pasirinkime, bet mes tikrai džiaugiamės su tais žmonėm, kuriuos mums pavyko pasikviesti komandą. Komanda šioje momentui surinkta nepilnai, dar vyksta komplektacijos darbai ir treneris daug laiko praleidžia prie kompiuterio, akis raudonos, mes šiek tiek pasipykstam, šiek tiek patraugaujam, priimam kažkokius sprendimus, nes taip kaip prieš tai Aurimas dėliojo, biudžetas yra mūsų ribotas, mes turim išlaikyti finansinę drausmę labai griežtai, nes apart pergalių, kurios aš nebijoju bus, mes turim išlaikyti ir tą įsipareigojimą ir kaip Aurimas kalbėjo, gražintis pasitikėjimą miestelėnų Nevėžio klubų, nes dabar kur benuėsi, jeigu pasakysi, kad mes čia išrašykit sąskaitą, mes apmokėsim, to ką, už ką. Taip kad tas tikrai grįžta, mes tą darom. Emocija, kokia vyrauja treniruotėse, kokios jinai bebūtų, ar bendro fizinio, ar krepšinio, tikrai yra labai gera. Kolektyvas, manau, formuojasi tikrai neblogas. Mūsų vizija, kaip ir kalbėjot, kaip ir Aurimas, dalininkai yra ilgalaikė. Ir mes tikrai, Marijaus uždavinys šiai dienai, mes turim jauną, galbūt net tokią stiprią komandą, kurios jisai norėtų tam tikrose pozicijoje, bet jisai supranta, kad tai yra ilgalaikis dalykas ir jisai turi su ją dirbti ir ją patobulinti, kad jinai, sakykime, startuodama vienokioj, bet jinai vis gerėtų su kiekvienu mėnesiu ir rezultatas būtų toks, koks jisai bus. Mes jį priimsim, bet kokiu atveju siekimybė. Aš kaip sporto direktorius norėčiau, kad mes tikrai žaistumėm atkrintamasias. Aš manau, kad mes galim tai padaryti, o kaip svarbu, kad būtų ta žaidėjų dušia ir ta kova, kuri, sakau, šiai dieną yra treniruotėse. Komandos treneriu pakviestas Marius Kiltinavičius, dar netreniravęs Lietuvos krepšinio lygoje žaidžiančios komandos. Kėdainiam pasisekė, kad atėjo į šitą krepšinio klubą tikri krepšinio profesionalai. Mes jau kartu dirbam kelias savaitės ir galiu pasakyti, kad supratimas, ką žmonės daro, kodėl daro ir kaip tai padaryti, yra tikrai aukščiausiam lygyje. Galimybės, žinoma, nėra pačios didžiausios. Profesionalumo dėka ir įdirbio ir noro dėka aš tikiu, kad su esamom galimybėm galima kažką įdomaus padaryti. Išspausti maksimumą iš to, ką turime. Kas liečia komandą, taip mes būsim labai jauna komanda. Turėsim ir kelis vyresnius žaidėjus. Komandos komplektacija, kaip sakė Virgis, dar nėra galutinai baigta. Bet žiūrint tai, kaip vyrai dirba, su kokiu entuziazmu jie tai daro ir su kokiu tikėjimu jie tai daro, mes tikrai nenusiteikę būti, reiškia, lengvas riešutėlis kažkam. Tiek, kiek teko ir su žaidėjais kalbėtis ir mano pačio ta ambicija arba pozicija yra ta, kad mes norim nustebinti. Pirmos rungtynės Nevėžio laukia rugsėjo 23-ąją Alytuje su Dzūkija, o pirmas namų susitikimas rugsėjo 28-ąją dieną su Kauno Žalgiriu. Jau pradedami pardavinėti ir abonementai, jų kaina apie 50 eurų. Visą vasarą kėdainiečiai ir miesto svečiai buvo kviečiami atrasti meną netradicinėse erdvėse. Kauno miesto simfoninio orkestro styginių kvarteto koncertas Išgirsk muziką autobusų stotyje suviliojo ypatingai daug klausytojų. Nauji tokie atradimai ir mums, nes tos naujos salės, naujos erdvės, atsiprašau, naujos vietos, kažkokia tai duoda tokią viltį sužadinti žmonėms tą tokį smalsumą klasikiniai muziką. Ar specialiai rinkot kūrinių šią erdvėjį? Šiuo atveju specialiai buvo parinkta programa, turint galvoj, kad žmonės atvažiuoja, išvažiuoja, jie kažkur skuba, kažką pasitinka,
kažką tikisi pamatyti kitose gal šalyse ar kitose miestuose. Ir mes parinkom tokią labai įvairią programą, kuri nėra labai sunki klausytis. Tai yra populiarioji klasika. Žmonių tikrai labai daug prisirinko, ar jau išbandėt akustiką, ar nebandėt? Dar nebandėm, bet pamatėm, kad tas holas yra labai tinkama vieta, labai gražu. Nors muzikantams dar neteko koncertuoti autobusų stotyje, o ir kėdainiečiai Kėdainių autobusų stotyje neklausė muzikos, šis koncertas nuskambėjo nuostabiai, buvo sužavėti visi. Ir muzikantai, ir klausytojai. Mūsų kvartetas jau labai ilgai gyvuoja, apie 40 metų. Nors ir mes čia tokios visos jaunos ir gražios, bet, kaip pasakyti, mūsų vadovas Saulius yra jau veteranas. O mes vis taip prisijungiam kasmet, tai viena, tai kita. Dabar esam visi labai sukibę kartu. Jau ir mūsų jauniausia kolegė, kiek jau metų, 4, 3. Tai tikimės jau sudėtis tokia cementinė. Bandymas Kėdainių autobusų stotim jau jum nebaisus. Nebaisus, kaip tik labai, sakyčiau, įdomu ir smalsu, kaip čia viskas bus, kaip skambės, kaip žmonės mus priims. Tikimės, kad viskas bus sklandžiai. Tą patį vakarą labūnaviškiai ieškojo meno Barupės slėnyje. Tradicinėme baltajame vakare skambėjo auksinės pasaulio melodijos, kurias atliko Dixielandas Dix X Band. Sparnuota vasara Kėdainiuose vainikavo vaikų aviacijos sporto 22-asis nacionalinis Broniaus Oškinio taurės čempionatas, skirtas pulkininko Raimundo Zalubos atminimui. Mano praktikoje tai buvo pirmieji renginiai mano pačios rinkti šitoje mokykloje. Manau, kad viskas gerai. Vaikų nuotaikos geros, reiškia visiems viskas gerai. Dalyvavo 44 vaikai. Čempionato metu tai vaikai buvo visą laiką šitoje teritorijoje, jie skraidė, tikrai oras buvo palankus skraidimams. Vaikai turėjo turėti tam tikrą skrydžių skaičių, taip pat mūsų mokiniai turėjo turėti piloto licencijas. Daug jie gali pakilti nuo žemės. Kokie tie pirmieji skrydžiai? Pirmieji skrydžiai yra riedėjimas. Pradžioje rieda, paskui po truputį šuoliukai atsiranda, paskui jau po truputį pradeda kilti. Gali pakilti iki 3 metrų nuo žemės. Jau rugsėjo pirmoji. Jūsų mokyklai kokie jinai bus, apie kokias perspektyvas galvojate? Mūsų mokyklai labai dideli pasikeitimai nuo rugsėjo pirmosios. Mūsų reorganizuoja, mes būsim nebe pavaldus švietimo ministerijo, o priklausysim Lietuvos mokinių neformalio švietimo centrui. Manau, kad viskas bus gerai. Dabar kiek bendraujam, jokių stambių pokyčių nematau iš jų pusės. Labiausiai moksleivius nudžiugino šilutiškiai buvę Broniaus Oškinio mokyklos auklėtiniai. Į čempionato uždarymą atskridė pačių konstruotais lėktuvėliais. Baigėm kažkur prieš 20 metų šią mokyklėlę ir vakar nusprendėm atskristi ir pasigrūžėti, kaip čia viskas vyksta, kaip kas pasikeitė. Labai smagu matyti, kad daug naujų pilotų, dauguma jų tikriausiai pasirinks piloto profesiją ateityje, tai labai smagu. O jums įtakos turėjo šį mokyklą profesijos pasirinkimą? Be abejo, tai mano specialybė tapo piloto, baigiau VGTU institutą Antano Gustaičio aviacijos ir šiuo metu dirbu Rainiere inžinierium. Grįžom po daug metų, jo, po 20 kokių metų. Gražu prisiminti, įspūdžiai gražu. Kas labiausiai įsiminė? Stovyklos, pamokymai, labai gražu čia prisiminti. Pamatyti vėl tokius sklandytuvėlius, nuo ko pradėjom, nuo to ir skraidyti, išmokom. Kas tai per lėktuvėlis, kas tai yra? Lėktuvas yra Skyrangeris, jis yra rinkinys, jį reikia pačiam susirinkti. Su jo lengva mokintis, daug klaidų atleidžia, daug mokinių, su tokiais išmokinta yra. Tai va, tiesiog mes jos mėgstam, patinka, dalyvaujam varžybose. O jūsų kokie prisiminimai iš tų laikų? Jau kolegos viską pasakė, patys geriausiai, aišku, prisiminimai, bet smagu sugrįžti, pasižiūrėti, kaip vaikai varžosi tarpusavį. O profesija turėjo kažkokias ir? Turėjo, žinoma, turėjo, tai va, šitą lėktuvą pats susirinkau. Geriausiai sekėsi Telšių pirmajai komandai, tapusiai čempionato nugalėtojais. Antrieji Marijampoliškiai, treti Alytaus komanda. Kėdainių miesto gimtadienis rugsėjo 6-7 dienomis. Su mumis švenčia Orkestras Trimitas, Linas Adomaitis, studija Saulius Prusaitis, Monika Marija, 8 kambarys. Kėdainiečiai linksminasi rugsėjo 6-7 dienomis.
didieji rėmėjai. Rėmėjai. Organizatoriai. Noriu tau pasiūlyti pagalbą. Jeigu tu nesupranti, kodėl tau priekaištauja artimieji dėl tavo pomėgio, alkoholio, azartinių lošimų, įvairių kitų kvaišalų, jeigu tavo aplinkoje yra geriantis, priklausomas asmuo, gal tu esi išsigandęs ar pasimetęs ir nežinai, ką daryti? Jeigu pastoviai lauki, kada tavo artimasis pasikeis, jeigu jauti, kad kažkas trukdo jaustis laimingu ir nori sužinoti, kaip pašalinti kliūtis į laimę, gerovę, sveikatą. Susitikime, konsultacijos nemokamos ir konfidencialios. Jūsų laukia priklausomybių konsultantės Dalia ir Rima. Jūsų akis kaip debesėliai. Mano akis kaip debesėliai. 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 Ir kartais lyja. Ir kartais lyja. Iš debesėlių. Iš debesėlių. Ir kartais lyja iš debesėlių. Ir kartais lyja iš debesėlių. Rėmėjas Baltikum. Internetas už draugišką kainą.